Tęsame laidą Nauja diena ir tęsime ją pokalbį su Lietuvos mokslo tarybos pirmininku profesoriumi Gintaru Valinčiumi, kuris į šias pareigas buvo paskirtas pavasarį, patvirtintas šią vasarą. Pane Valinčiau, sveiki gyvi. Labai diena. Šitos kadencijos iššūkius mokslo tarybai, kaip matot? Iššūkių yra visuomet daug, kai susiduri su iš vienos pusės didelė mokslo bendruomenė, kuri yra jau įvairialypė. Iš tikrųjų, tai bendruomenė labai talentingų žmonių, nes gerąją prasme ir ambicingų žmonių. Rasti bendrus vardiklius, vertinant mokslinio darbo kokybę arba atrenkant pačius geriausius darbus finansuoti, visuomet yra didelis iššūkis. Džiugu yra tai, kad artėjant rugsėjo pirmai, galiu pasakyti, kad mokslo taryba labai didelį dėmesį skiria jaunų žmonių įtraukimui į mokslą, įvairios priemonės, nuo studentų mokslinių tyrimų iki studentų mokslinės praktikos. Taip pat šiais metais pirmą kartą tikriausiai pasiūlysim ir paraginsim aukštųjų mokyklų mokslininkus, mokslo instituto mokslininkus, pasikviesti savo grupės studentus. Taip pat ir tuos, kurie tik tai šiais metais baigė bendrojo ugdymo mokyklas, lavinimo mokyklas ir įstojo aukštąsias mokyklas, pasikviesti savo tyrimų grupes ir duoti jiems išbandyti tai, kas yra vadinama mokslininko duona. Kas jūsų nuomonė lemia apskritai šios procesus, tai yra, ar renkasi mokslininko kelią jaunas žmogus? Koks mokslo tarybos vaidmuo tame? Jo, pasirinkimas, aišku, visuomet yra individualus. Čia be jokios abejonės, kad mokslininkų, jeigu tai pasakyti, gildija yra tikrai speciali grupė asmenybių ir žmonės, aišku, rinkdamiesi mokslininko kelią, dažnai yra įtakojami išskirtinių mokslininkų, įdomių mokslo darbų, kurie daromi Lietuvos ir pasaulio laboratorijose. Bet aš manyčiau, kad vis tiek yra šiek tiek ir iš prigimties ateinantis dalykas, bet iš kitos pusės, aišku, taip pat ir išsiugdomas. Jeigu yra sudaromos sąlygos jauniems žmonėms paragauti pačioje pradžioje mokslininko duonos, pažiūrėti, kas tai yra, koks darbas yra laboratorijose, ekspedicijose, bibliotekose, įvairiuose mokslo seminaruose, tai be jokios abejonės jauni žmonės matydami, kad mokslas tai yra ta vieta, kur kuriama ateitis, dažnai susižavi. Ir tas susižavėjimas, kaip ir, pavyzdžiui, mano atveju, tęs visą gyvenimą. Tu tiesiog dedikuoji savo gyvenimą moksliniams tyrinėjimams, naujų dalykų paieškai, kartais taikomųjų dalykų, kurie keičia pasaulį, jau praktiškai keičia pasaulį. O kartais tiesiog smalsumo vedinas bandai suprasti, kaip veikia gamta ir pasaulis. O kas jums tą žavesį sukėlė? Naujumas, naujas dalykas. Tu esi visą laiką prieš akiją, ten, kur dar niekas iki tavęs nebuvo. Tai aš manyčiau, kad jaunam žmogui, ambicingam žmogui, kuris tikrai ieško, kaip save realizuoti, mokslo kelias yra tikrai vienas iš tokių žaviausių ir įspūdingiausių. Daug, labai labai nedaug aš iš tos mano aplinkos žmonių, sakykime, yra tokių, kurie, sakykime, jau savo karjeros pabaigo pasakytų, žinot, aš gailiuos, kad aš pasirinkau mokslininko kelią, kaip tik atvirkščiai. Tas žmogus jaunas, kuris, sakykime, ką tik baigė bendrojo ugdymo mokyklą, kokia apimtimis jau gali susipažinti su mokslu? Jūs paminėjote įtraukimą į mokslinius tyrimus. Ko jis jau gali tikėtis iš to mokslininko kelio, toj stadijoje? Jo, pirmas dalykas, aš turiu pasakyti ir pasidžiaugti, kad Lietuva iš tikrųjų daugelį atžvilgių šito atžvilgių yra unikali valstybė, nes tiek universitetai, tiek mokslininkų grupės, tiek tie pagrindiniai tyrėjai, kurie užduoda tyrimo kryptis, labai nori priima jaunus žmonės į savo grupės nuo pirmųjų studijų aukštojo mokykloje dienų. Net pasakysiu dar daugiau, kad net ir studentai, kurie ateina į ne universitetinio tipo mokyklas, į kolegijas, irgi turi galimybę taip pat ir remiami Lietuvos mokslo tarybos dalį savo laiko jau kaip užklasinės veiklos skirti moksliniams tyrinėjimams. Aišku, tam reikia šiek tiek pastangų, tu turi domėtis, susirasti, paskambinti galbūt ar parašyti elektroninį laišką numatomam ar norimam vadovui, pasteiraudamas ar yra galimybė pasidirbti. Finansiškai Lietuvos mokslo taryba turi programas, kurios tokias
tokius, sakykime, norus ar iniciatyvas remia ir mes tikrai džiaugiamės, kad būtent valstybės mastu, tai yra vis tiek Lietuvos mokslo taryba, tai yra valstybės biudžetinė įstaiga, organizacija, žodžiu, ir kad tikrai vienas Lietuvoje tokiam lygiai yra remiamos studentiškos mokslinės iniciatyvos. Na, yra daugybė kitų, aišku, formatų, jau, sakykime, pirmam, antram kurse, daugelį aukštųjų mokyklų formuojasi studentų mokslinės draugijos, įvairios, sakykime, iniciatyvos, vadinasi, ad hoc iniciatyvos, dalyvavimui kažkokios tai hakatonuose arba tarptautinės iniciatyvos. Tai Lietuvos mokslo taryba pagal galimybės, tokių sisteminių rėmimo formų neturim, vadinasi, bet pagal galimybės mes remiame ir tokias studentiškas iniciatyvas, kurios, kaip aš jau minėjau, gali prasidėti nuo pirmųjų studijų aukštojo mokykloje dienų. Kaip Jūs matot problematiką valstybės mastu, ar mes turim problemų su mokslu? Matot, klausimas labai platus, nes tai tų problemų, kaip ir kiekvienoje didelėje veikloje, nes tai yra labai įvairialypė, nes moksliniai tyrinėjimai tai yra ir studijos, ir mokslo grįstos studijos, ir pedagoginiai aspektai, kokybės klausimai, sakykime, klausimai, koks turi tas būti mokslas finansuojamas iš viešųjų lėšų, atviroje mokslo problemos. Tai tų problemų iš tikrųjų sisteminių problemų yra, bet aš nemanyčiau, kad jos yra kitokios negu tos, su kuriomis susiduria kitų, taip pat ir išsivysčiusių valstybių mokslo sistemos. Nes aš sakyčiau, tokių specifinių labai Lietuvai neįskirčiau, be jokios abejonės, kaip Lietuvos mokslo institucijos, mokslo įstaigos, veikia labai didelis konkurencijos sąlygomis. Tai yra tiek dėl mokslo talentų, tai yra pagrindinis resursas mokslo, nes be talentų nebus jokio mokslo, tiek dėl finansinių ir kai kada infrastruktūros resursų. Tai veikdami tokiom sąlygom, aišku, tie konkurencinis spaudimas visuomet sukuria tam tikras problemas. Bet įvairios aukštos mokyklos ir mokslo institutai, jie randa tų problemų sprendimo būdus ir aš taip šiai dienai pozityviai vertinčiau mūsų mokslo įstaigų, įskaitant universitetų ir mokslo institutų, konkurencingumą Europos mokslo erdvėje. Kaip laimėti tą kovą dėl talentų? Mano nuomonė, tai pirmiausias dalykas, ko talentai ieško, tai tikrai atviros, kūrybai draugiškos, kolegialumo principais grindžiamos mokslinių tyrinėjimo aplinkos. Suprantate, ką turiu minti. Tai yra tai, kad tai yra aplinka būtų, kurioje būtų puoselėjimas talentas, kurioje žmogus būtų vertinamas ne tiek, kiek jis gali ten įsiteikti savo tiesioginiam viršininkui ar ten draugui kokiam, vadinasi, bet tiek, kiek jis gali, sakykime, sugeneruoti įdomių idėjų, vadinasi, kiek jis talentingai ir kruopščiai gali atlikti sudėtingiausius eksperimentus, pastebėti mažiausias detalės gamtoje, žmoguje, vadinasi, ir visose kitose objektuose, kurių tyrinėjimai yra atliekami. Ir sakyčiau, tai būtent tai yra tas pagrindinis dalykas. Ir čia yra nematerialus dalykas. Nematerialus dalykas, jisai tikriausiai vadinamas bendrai, tai tiesiog tyrimo, mokslinių tyrimų kultūros klausimas. Čia yra vienas svarbiausia. Kiti dalykai, aišku, nemažiau svarbus, tai yra ir tinkamos sąlygos. Aišku, jeigu nėra gerų laboratorijų, nėra geros įrangos, tai natūralu, kad talentingi, kūrybingi žmonės, gerai prasme ambicingi žmonės, ieško tų galimybių kažkur kitur, arba versle, Lietuvoje. Verslas irgi labai stiprus, turime daug verslo, kuris atlieka mokslinius tyrinėjimus jau verslo tikslais, arba tiesiog ieško galimybių užsienyje, kur yra, kaip žinome, labai gerų mokslui draugiškų, labai, sakykime, aukštos mokslinės darbo kultūros vietų ir be jokios abejonės įstaigų vadovai turi turėti mintyvą, nes jeigu jie nori Lietuvoje išlaikyti talentus, jie be jokios abejonės turi suprasti, kad talentai juda laisvai. Jie renkasi, kur dirbti, kur būti. Vadinasi. Ir mūsų, aišku, visų tikslas, kad talentai būtų čia, kad atvyktų iš kitų šalių talentai ir be jokios abejonės mūsų pačių talentai įsiauginti ir bendrojo lavinimo mokyklose, ir aukštose mokyklose liktų Lietuvoje, dirbtų Lietuvos, sakant, piliečių labui. Kaip Lietuvoje yra su tais materialiais dalykais, su infrastruktūra mokslo visų pirma? Aš sakyčiau, kad bendrai, pradedant nuo 2013-2014 metų, galbūt šiek tiek ir anksčiau užgriebent, Lietuvos vyriausybė, aišku, pasinaudodama galimybėmis, kurios atveria Europos Sąjungos parama, struktūrinė parama, investavo milžiniškas lėšas į infrastruktūrą. Yra sukurti ir pastatyti modernus tyrimo centrai. Yra nupirkta įvairiausios įrangos. Jeigu, sakykime, lyginant, aš, pavyzdžiui, iš Jungtinių valstijų grįžau 2002 metais, tai
padėtis buvo apgailėtina. 2012 metais padėtis buvo kardinaliai pasikeitusi ir kasmet tikrai vyriausybė investuoja didžiulės lėšas, tai yra mes skaičiuojamas dešimtimis ir šimtais milijonų eurų infrastruktūros stiprinimui. Dar daugiau, Lietuva per pastarosius kelis metus įsijungė į daugybę tarptautinių mokslinius tyrimus, užtikrinančių organizacijų, tai yra mokslinių tyrimų infrastruktūrų organizacijas, tarptautinės organizacijas, kur mūsų mokslininkai jau gali gauti pirmą galimybę nuvykti ir atlikti tuos tyrimus, kurių dėl vienos ar kitos priežasties Lietuvoje mes negalim padaryti, tai atlikti eksperimentus su dideliais instrumentais veikiančiais prie branduolinių reakcijų mokymo tikslais naudojimų branduolinių reaktorių, prie greitintų dalelių aukštos energijos, prie sudėtingos, sakykime, medicinės įrangos. Tai tos galimybės dabar yra ir tai nuėma didelį, sakykime, presingą Lietuvos valstybėje, nes nereikia kurti patiems stambių infrastruktūrų, tu gali pasinaudoti to, kas yra Europos Sąjunga. Žodžiu, trumpai tariant, sakyčiau, Lietuvos situacija yra infrastruktūros, mokslinio tyrimo infrastruktūros situacija yra tikrai gera, bet aš noriu pasakyti, kad mokslininkai yra žmonės ambicingi. Jų idėjos skrenda daug toliau negu kad šiandien dienos situacija. Todėl visuomet vadinasi, mūsų valstybės rūpestis ir mokslo tarybos, tame tarpe, kaip atstovaujančios valstybės, įgyvendinančios valstybės mokslo studijų politiką, tikslas yra tinkamai finansuoti, palaikyti infrastruktūros plėtrą, na ir be jokios abejonės plėtoti tarptautinius ryšius, kurie atveria, kaip aš jau minėjau, labai didelės galimybės. Jauniems žmonėms ypač, vadinasi, kurie judrus yra mobilus, didžiulės galimybės įgyvendinti pačias drąsiausias mokslinės svajonės. Privatus sektorius, kiek svarbios potencialiam mokslininkui ar faktiniam mokslininkui perspektyvos ten ir kokių jų yra Lietuvoje? Privatus sektorius yra labai svarbus mokslinių tyrimų ir eksperimentinės plėtros, tai yra ta kuri eksperimentinė plėtra jau dirba naujų produktų, naujų paslaugų sukūrimui, taigi privatus sektorius čia yra nulemiamas. Ir sakyčiau, kad irgi tendencija yra labai labai pozityvi, nes per pastarosius maždaug 50 metų Lietuvoje tiesiog įvyko bumas startuolių atsiradimų, kuris be jokios abejonės susijęs taip pat su augimu, taip pat ir didžiųjų žaidėjų. Mes visi gerai žinome, Thermo Fisher Scientific yra didžiulė tarptautinė korporacija atėjusi į Lietuvą ir Lietuvoje turinti mokslinių tyrimų centrų. Tai yra šita kompanija vykdo mokslinius tyrinėjimus, tai yra samdo mokslininkus. Dažnai jiems reikia mokslininko su mokslo laipsniu, nes universitetai jau gali rengti doktorantus, trečiosios pakopos, sakykime, studentus, specialistus. Ir tokios kompanijos tikrai yra labai esminė ir sudėtinė visos mokslinio tyrinėjimo ekosistemos dalis kiekvienoje šalyje. Bet mano minėti startuoliai yra ypatinga rūšis kompanijų. Jas įkuria dažniausiai jauni žmonės, galbūt nepasitenkinę, sakykime, tais rezultatais, kuriuos visuomeniai arba ekonomikai gali duoti fundamentiniai tyrinėjimai. Jie sako, mes turime žinias, mes turime idėjų, mes norime padaryti kažką tokio, kas būtų naudinga žmonėms arba aplinkai, arba valstybei. Ir tokių kompanijų pastaraisiais metais auga labai daug. Ir dar vieną dalyką, ką aš pastebėjau, kas irgi rodo Lietuvos kaip aukštųjų technologijų šalies augimo potencialą, labai auga skaičius jaunų žmonių, kurie yra įkūrę ir dirba, sėkmingai dirba jau antrame startuolė. Čia yra tokia metrika dažnai naudojama pasaulyje, vadinasi, pirmo startuolio įkūrimo ir antro startuolio įkūrimo. Tai va, tokių antro startuolio įkūrimų įmonių, tai yra žmonių, kurie geba įkurti ne vieną, o du startuolius arba daugiau startuolių, jų vis labiau auga ir tie startuoliai iš tikrųjų nėra vien tik butaforinės kažkokios tai įmonės, jie turi ir pajamas, ir turi investitorius, vadinasi, pritraukia investicijas tiek iš Lietuvos verslo, sakykime, investuotojų, tiek ir iš tarptautinių šaltinių. Tai sakyčiau, situacija tikrai su verslo ir mokslo integracija Lietuvoje yra pozityvi, momentum yra labai geras momentas, judesio momentas, ir sakyčiau, kad mūsų kaip finansuojančios organizacijos vienas iš tikrai uždavinių tinkamais parengti priemonės, finansavinčias priemonės, kurios būtent remtų jaunų žmonių, galbūt baigusių aukštąsias mokyklas, arba dar studijuojančių aukštąsias mokyklas, iniciatyvas ir užtikrinti jiems geriausias galimybės realizuoti save būtent čia Lietuvoje. Mes pakalbėjome apie sąlygas, apie tuos, kurie nori, gali, pabaigai čia buvo, kas turbūt mokslo aktualu, garsiai nuskambėjo matematikos egzaminų rezultatai. Ar pakanka mums talentų, ar čia yra kur stieptis?
Na, kalbant apie bendrojo ūkdymo programas ir tos rezultatus, tai aišku, tai nėra tiesiogiai mūsų organizacijos rūpestis, tai yra, sakykime, kitų organizacijų, aukštųjų, nes švietimo mokslo ministerijos, bet be jokios abejonės, mes labai stipriai, kaip sakant, sergam, jeigu taip galima pasakyti šitoje vietoje, už tai, kad studijos mokyklose būtų vykdomos pačiais priešakiniais mokslo gristam metodikom, kad čia Lietuvoje atsirastų kuo daugiau gabių pedagogų, gabių mokslininkų, kurie tyrinėja mokymo procesą bendro lavinimo mokyklose ir diegia pačius naujausius metodus. Aš galiu pasakyti, kad šiais metais startuoja 21 milijono apimties programa, jinai vadinasi mokytojas per pušnelį pirmiausia, nes toks kodinis pavadinimas, o tai iš esmės yra programa, kuri finansuoja mokslinius tyrinėjimus edukologijos srityje. Tai yra tie mokslinius tyrimus, kurie tyria patį mokymo procesą įvairiais aspektais, nuo infrastruktūros panaudojimo, kažkokių vadinasi, interaktyvių mokymosi formų, sakykime, ar kažkokių tai visiškai inovatyvių dalykų. Vadinasi. Ir šitoje programoje mokslo taryba suformavusi tokias sąlygas, kad vadinasi, būtų į tą programą, tos programos įgyvenimą kviečiami specialistai iš užsienio valstybių. Nu, pirmiausia, mes žinome, skandinavai labai yra toli pažengę, diegdami įvairias inovacijas. Tai mano didžiulė viltis, kad po 2-3 metų mes jau pradėsime matyti tos programos vaisius, tai yra tos inovacijos, kurios bus sukurtos vykdant šitą programą, bus diegiamos daugybėj Lietuvos bendro lavinimo mokyklų ir kokybė parengimos moksleivių reikšmingai išaugs, taip pat ir jūsų minėtojų matematikos srity. To ir tikėkimės ir linkėkime. Ačiū Jums labai, kad apsilankėt pas mūsų laidą nuo dieną. Netrukus tęsime ir jau girdėsime premjerę Ingridą Šimonytę po koalicijos tarybos posėdžio apie svarbiausius valstybės reikalus, keletą komentarų, įskaitant tą patį švietimą, mokytojų protestų, planus ir mokesčių reformą. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.